Sveiki visi, įsijungę Planetą ant delno mūsų tinklalaidę, kurioje profesorius Andrej Spiridonov, jau tikriausiai puikiai jums pažįstamas, papasakos apie tokius, na, ežerus daug baisesnius ir pavojingesnius, negu kad mes esame įpratę. Taip, yra tokie specifiniai ežerai, kurie savyje gali sutalpinti milžiniškus kiekius įvairių dujų ir sukurti taip vadinamus limninius sprogimus. Na, limninis tai yra tiesiog pavadinimas reiškiantis ežerinius sprogimus. Ir kokiu būdu ten tos va, dujos patenka ir kaip jos taip gali išsilaikyti, nes dujos jasgi yra labai lakios ir jos iškart pradeda burbuliuoti. Ir kaip tie ežerai savyje tą viską talpina. O esmė tame, kad tokie reiškiniai gali pasireikšti tik tai tuomet, kada yra labai gilus kažkoks tai ežeras ir yra labai didelis skirtumas tarp skirtingų vandens masių jų tankiuose. Ir tada tos vandens masės jos tada nejuda ir savyje gali po truputį kaupti įvairias dujas. Tai dažniausiai tokie ežerai, jie būna Afrikoje ir jie dažniausiai yra susiję su riftingu arba tektoninių plokščių skirimuose arba kitokiom vulkaniniam, su vulkanai susijusiam situacijom, kaip, pavyzdžiui, yra krateris, kurio viduryje, tai yra kalderoje, yra labai gilus ežeras. Ir taipogi turi būti kažkoks dar plius dujų šaltinis. Ir tas va, dujų šaltinis irgi dažniausiai būna tas pats vulkanizmas arba hidroterminė veikla. Ir prieš kažkur tai 35-36 metus Kamerūno teritorijoje įvyko tokia va, nelaimė, kada buvo toks va, pakankamai nedidelis ežeras, tai yra Nios ežeras, tačiau jis yra apie 200 metrų gylio ir savei jis talpino labai didelį kiekį CO2. Ir tada kažkas tai įvyko arba nuošliauža, ar galbūt lietus palyjo ir ten kažkas tai įvyko. Ir tas vat, įvykis jis destabilizavo tos vat, sluoksnis, kurie paprastai yra atskirti. Ir kas įvyko? Tas apačioje esantis tankesnis sluoksnis, kuris turi labai didelį CO2 kiekį, jis pateko į aukštesnį lygį ir tada drastiškai sumažėjo jo slėgis. Ir kai sumažėjo slėgis, tai yra spontaniškai jis pradėjo burbuliuoti ir gavosi toks limninis sprogimas. Tai yra ežeras susprogo ir į viršų išmetė visą debesį CO2. Ir tas CO2 jis pasklido po visą teritoriją ir galvojama nužudė kažkur tai 1700 žmonių. Tačiau šitas ežeras jis nėra visiškai unikalus, nes panašių ežerų, tokių gazuotų, galima sakyti, kaip kokia Coca-Cola, tai yra pakankamai, na, keli ežerai. Ir pas didžiausias šiuolaikinis toks ežeras, jis kaip tik yra Rytų Afrikos rifto slėnyje ir jis užpildo vieną iš tų rifto daubų, tai yra tai vadinamas Kivu ežeras. Ir tas Kivu ežeras yra tarp Kongo Demokratinės Respublikos ir Ruandos. Ir jis yra labai didelis, tai yra iš 2000 kvadratinių kilometrų, tai yra tikrai milžiniškas. Ir jo gilis gali siekti daugiau nei 400 metrų. Tai yra tikrai gilus ežeras. Ir kuo jis pasižymė? Ogi tuo, kad jis turi labai tokią sluoksniuotą struktūrą. Tai yra jis turi įvairius tankio lygmenis. Ir tie va, tankio lygmenis, jie yra nulemti kelių faktorių. Vienas iš tų faktorių tai yra vandens temperatūra, kuri mažina tankį. Kitas faktorius tai yra druskingumas, kuris didina tankį. Tai ten dažniausiai, kai būna šiltas vanduo, jis būna mažiau tankus, kur gerai, vat, pavyzdžiui, ežerai įsimaišo. Ir jis pakyla į viršų, ir jis viršuje būna. Tačiau Kivu ežero atveju gausi kitaip, kad ten vanduo apačioje yra karštas, bet tuo pat metu jis yra ir druskingas. Dėl to, kad jis yra druskingas, jame yra labai daug druskų ir jo tankis yra labai didelis. Ir tada tas vat, tankus, karštas vanduo, jis negali pasprūkti. Tačiau laikui bėgant, dėka vulkanizmo tas karštis, jis kaupėsi ir kaupėsi, ir jo tankis mažėja ir jis tada kyla į viršų. Ir ta vat, sluoksniuota struktūra jį destabilizuojasi. Ir yra dar du faktoriai. Ir šitie faktoriai vadinasi CO2
kuris didina tankį, yra kuo daugiau jo ištirpsta, tuo tankis didesnis tampa, ir yra priešingai kryptimi veikiantis irgi faktorius, tai yra CH4 arba metanas. Ir kada metano prisikaupia, jis kaip tik atvirkščiai mažina vandens tankį ir jis tada pradeda kilti į viršų. Tai mokslininkai šitą procesą vadina keturgubą difuziją. Tai yra, vienu metu veikia keturi difuziniai procesai ir kiekvienas iš tų procesų jis turi pakankamai didelį reikšmę, tai yra, iškiai, pagal savo poveikį yra sulyginami. Ir du iš tų procesų mažina tankį, tai yra destabilizuoja tą visą vandens storymę, tai yra CO2 ir temperatūros didėjimas, ir du, kurie stabilizuoja, tai yra kuo daugiau CO2, tuo didesnis tankis, ir kuo daugiau druskų, tuo didesnis tankis. Tai metanas CH4 destabilizuoja, o CO2 stabilizuoja. Tačiau kai jau per daug to CO2 irgi prisikaupia, jis irgi tada, kaip sakant, difuziškai pakyla į viršų ir tada pradeda spontaniškai po truputį burbuliuoti ir po truputį divinėti. Tačiau esmė tame, kad jeigu padaryti kažkokį tai fizinį šoką, tai yra pakankamai didelę masę to vandens išjudinti, tai gali įvykti panašiai, kaip, pavyzdžiui, ten kokį nors ten gazuotą gėrimą sutrenkti ir tada gali išsilaisvinti labai didelis kiekis CO2. Istoriniais laikais niekas nėra stebėjęs tokio atvejo Kyvų ežere. Tačiau prieš istoriniais laikais, analizuojant nuosėdų sluoksnius, yra pastebėta, kad ties vienu lygiu išnyksta faktiškai visa gyvybė Kyvų ežere ir susikaupia kažkoks tai organika turtingas sluoksnis, kuris veikiausiai yra susijęs su mikroorganizmo veikla. Tai reiškia, visa sudėtinga gyvybė sunaikinama ir lieka tik tai mikrobai. Ir kas tuo metu veikiausiai įvyko, kaip galvojama, kad irgi buvo arba nuošliauža, arba vulkaninis įsiveržimas, arba povandeninis hidroterminis įsiveržimas, ir ta vat struktūra sluoksniuota ežero buvo sujaukta ir tas ežeras atpalaidavo veikiausiai 10 kubinių kilometrų CO2 ir CH4. Ir veikiausiai užtroškino visą, kaip sakant, sudėtingą gyvybę 10 000 kvadratinių kilometrų plotę. Na ir kodėl šita situacija šiuo metu yra, kaip galvoja mokslininkai, tokia svarbi, o kad todėl, kad aplinkui tą Kyvų ežerą gyvena apie 2 milijonus žmonių. Tai jeigu toks spontaninis sprogimas limninės įvyktų, tai faktiškai neišvengiamai, kad visi pakrantėje žūtų ir dar 10 000 kvadratinių kilometrų plotė aplinkui žūtų žmonės, tiesiog jie būtų užtroškinti. Tačiau reikia turėti omeny, kad ten dviejų tipų dujos yra, tai yra CO2 ir metanas. Metanas pasišalina lengviau ir ten metano pagal paskaičiavimus yra 60 kubinių kilometrų. Tai jeigu tas metanas patektų į orą ir jeigu jis įsižieptų, tai tą sprogimą pamatytų ne tik kad iš kosmoso, bet ir kosmonautas iš mėnulio, žiūrintis į Žemę be jokių akinių, be teleskopų, pamatytų, kaip ten įsižiebė toks milžiniškas grybas, kuris ten būtų didesnis nei atominės bombos sprogimas. Dabar, kai tai pasako, tai man pirmiausia, kas į galvą ateina, tai tas vaizdas, kai į Coca-Cola įmeti mentos ir ten viskas užputoja ir užgazuoja. Bet, na, gamtoje turbūt kažkaip kitaip atrodytų toks reiškinys sprogimas. Na, galvojam, kaip tas galėtų atrodyti, tai tiesiog prasidėtų tai kažkai tai grandininė reakcija, kadangi jis ten faktiškai yra prisotintas. Ir, na, tiesiog suburbuliuotų, tai yra milžiniški burbulai pakiltų ir dėl to, kad dujos jos išstumtų tą aplinkui save esantį vandenį, tai reiktų įsivaizduoti, kad ten nebūtų vienas didelis pokštas, vienas didelis burbulas, tiesiog ten visas vanduo pradėtų kaip puta kilti, tiesiog įvyktų dekompresija ir iškart pradėtų kilti didžiuliame plote, didžiuliai irgi burbulai. Ir tada tiesiog tie CO2 arba metano burbulai, jie išstumtų aplinkui save esantį vandenį ir mes galėtume įsivaizduoti, kad ne tik tai įvyktų tokie dujų sprogimai, bet taipogi ir ežero lygis spontaniškai irgi pakiltų per kelias minutes, galbūt nuo kelių iki 14 metrų, kadangi čia būtų toks, galima sakyti, vandens ir dujų mišinys, tiesiog tokia savotiška puta pakiltų ir po to ten tiesiog didžiulis toks debesis CO2, kuris yra sunkesnis už orą, jis užklotų visą tą teritoriją, tūkstančių, galbūt 10 000 kvadratinių kilometrų plotę,
kelių šimtų metrų sluoksnių ir užtroškintų tiesiog visą sudėtingą gyvybę. O aš dabar galvoju, ir metanas, ir CO2 žora sunkesnė yra? A, metanas, man atrodo, kad jis yra lengvesnis, tai yra 14. Jo. Tai gal jis tiesiog pakiltų į viršų? Jo, jo, metanas tikėtina, kad pakiltų, tačiau arba oksiduotųsi, arba jis tiesiog užsidegtų metanas, ir bet galėtų būti sprogimas tada, kas geriau, ar uždusti, ar tiesiog būti iščirškintam 14 km plotę. Ar tokių, kaip sakot, užgazuotų ežerų yra ir daugiau? Gal mes net ir Lietuvoje kažką tai tokio turim? Ar čia vis dėlto nėra dažnas reiškinys, ar tai jie reti yra? Tai yra tokia vat, geologinė keistenybė ir ji reikalauja vat, tokių vat, neįprastų sąlygų, kada yra labai didelis toks vat, gradientas, tai yra persiskirstimas tų sluoksnių, tarp kurių nevyksta konvekcija. Tai reiškia, kad jų tankio skirtumai yra tokie dideli, kad tarp jų tik tai vyksta, galima sakyti, difuzija. Tai reiškia, kad tiesiog molekulės difunduoja, bet patys, pavyzdžiui, srautai, kurie yra sukeliami, pavyzdžiui, temperatūros gradiento, jie veikia realiai tik tai pačiose sluoksniuose, kurie tarpusavyje sistemingai skiriasi tankiuose, o ribos tarp jų yra labai siauros kelių centimetrų, tai reiškia, kaip toks sluoksniuotas pyragas gaunasi, ir kad toks egzistuotų, ten turi būti neįprastos sąlygos, tai yra apačioje turi būti didelis prisotinimas druskomis arba CO2 ir pakankamai didelis gylis, o paviršioje turi būti gėlas vanduo. Tai vat Lietuvoje tokių vat ežerų šiuo metu neegzistuoja, bet praeityje galbūt egzistavo. Artimiausias analogas Lietuvoje, na, galima sakyti, ne tik Lietuvoje, bet apskritai visoje Šiaurės Europos teritorijoje, tai čia būtų Cieštyno baseinas, arba Cieštyno jūra, arba Cieštyno ežeras. Tai yra toks didžiulis vandens telkinys, kuris buvo žemiau jūros lygio ir jį tekėjo vandenynas iš šiaurės, galvojama. Kada Lietuva tuo metu buvo Pangėjos superkontinento sudėtyje, prieš 251-260 milijonų metų permo periodo pabaigoje. Ir kuo tas ežeras pasižymėjo, dėl to, kad jis yra benotakinis, jo vidus buvo labai sūrus. Tai taip vadinama gigantiška, taip vadinama plaja, tai yra benotakinis tarpukalnių ežeras. Tik tai paprastai tarpukalnių ežerai būna mažyčiai, ten, nežinau, 14 km, o čia mes turime kelių tūkstančių kilometrų pločio ežerą. Ir jo viduryje buvo labai labai sūrus vanduo. Mes žinome pagal nuosėdas, kad ten veikia mikrobinis, įvairūs anaerobiniai mikrobai, kurie sintetindavo organiką ir metaną. Tai reiškia, ten buvo tinkamos sąlygos metanui kauptis. Ir taipogi mes žinome, kad centrinėje to ežero dalyje, tai yra Vokietijoje ir Lenkijoje, taipogi veikia hidroterminiai, vulkaniniai procesai, tai yra, jis turėjo būti prisotinamas iš apačios ten įvairių skysčių, fluidų, ten taipogi jo nuosėdose kasa varė, ir žinoma, kad jis turėjo irgi prisotinti tą vandenį CO2. Ir tada mes turime centrinėje dalyje, tai yra labai tankų vandenį, kur yra jis persotintas druskomis, nes tos druskas iškrenta, ir taipogi jis yra prisotinamas nuolatos CO2. O viršuje gyvenantis mikrobai, jie fotosintetina, bet anoksinėmis sąlygomis ir tavo organika skęsta ir tada susidaro metanas irgi mikrobams veikia. Tai ten irgi turėjo būti labai analogiška tokia situacija Kyvų ežerui, kur ten šiuo metu žmonės netgi iš to ežero pumpuoja metaną ir ten trečdalį savo elektros Ruanda pasigamino grinai vat, iš to vat, rezervuaro. Tai tuo metu ten buvo žymiai, žymiai didesnis rezervuaras, tai yra tūkstantį kartą didesnis nei Kyvų ežeras. Ir mes galime įsivaizduoti, kas galėjo būti, jeigu ten įvyktų kažkoks sukrėtimas, na tarkim, arba nuošliauža, tektoninis įvykis, arba kažkur tai arti ugnikalnis įsiveržia ir pastumė, ten kažkokį tai smūgį duoda. Tai tikriausiai, jeigu ten būtų paleistas visas tas metanas, tai būtų labai įspūdingi fejerverkai, kurių veikiausiai matytųsi per pusę žemės. O CO2, aišku, ten irgi galėjo užtraškinti pakankamai nemažą plotą, nemažą plotą teritorijos.
tuometinėme Pangėjos žemyne. Ir tai turėjo būti pakankamai toks destabilizuojantis faktorius klimate, kadangi tas Kivu ežeras į savyje talpina šimtus milijonų tonų CO2. Ir jeigu vienu metu jie yra išleidžiami, bendrai visą atmosferą labai didelio poveikio neturėtų tas. Tačiau jeigu mes turime kažkokį didžiulį vandens telkinį, kur turi eilėmis daugiau to CO2, tai ten galėtų būti toks labai stiprus efektas pastiprinantis, kuris vos nestaigiai ten kelių dienų bėgi gali išmesti milžinišką kiekį to suspausto CO2. Gerai, o tada man dar kitas toks klausimas kyla. Aišku, tai labai yra pavojinga visiems tiems žmonėms, kas aplinkui ežerą gyvena. Bet o kaip yra pačiame ežere, ten, sakykime, žuvys, ar gali plaukot kažkokie tai kiti gyvūnai, ar jie jau iš karto yra užtroškinami tų dujų vandenį esančių jau iš karto ir ten net negali būti jokios gyvybės? Taip, žuvys ten gyveno, jiems ten viskas gerai, viskas puiku, kadangi tas ežeras, jis yra atskirtas tokiais tankios sluoksniais ir dėl to didelio tankio skirtumo ten konvekcija negali labai efektyviai eiti į viršų. Tai užtat tos druskos, jos eina į paviršių, to ežero paviršinis vandenis labai labai lėtai, tai yra po labai truputį atsiskeidžia difuziškai, tai yra šimtus kartų lėčiau nei ta temperatūra, kaip sakant, difunduoja. Ir tai yra labai lėtas procesas. Užtat pats ežero paviršius jis gali būti visiškai gėlas. Ir ten iš tikrųjų dabar gyveno ten dešimtis rūšių žuvų, ten įvairūs krokodilai, ten paukščiai gyveno, viskas ten klesti, žmonės žuvis gaudo, viskas ten gerai iki sprogimo, iki limbinio sprogimo, tada viskas išnyksta, viskas uždūsta, viskas sunaikinama ir po to ciklas prasideda iš pradžių, kol vėl ežeras neprieina prie kritinės būsenos. Ir užtat tokie ežerai jie pasižymė tokiais labai galingais impulsais ir labai ilgais stabilumo periodais. Tai dabar, kai kalbat, man primena, kai žmonės augino žuvytės akvariume ir po kelių metų prasideda taip vadinamas seno akvariumo sindromas, vandens sudėtis pasikeičia, ten pradeda jau mažiau viskas klestėti. Nu ir ką? Nu, reikia, taip sakant, restartuoti akvariumą. Viską išima, išpila, išvalo, vėl tos pačios žuvytės sudeda ir vėl viskas iš naujo. Tai čia panašiai ir rytų Afrikos kai kuriuose ežeruose taip pat įvyksta. Ir kas įdomu, kad netgi tam pačiam Cekštyno baseine irgi yra, nepaisant to, kad apačioje, tai yra apatinis sluoksnis ir centrinėje dalyje, ten buvo labai didelis druskingumas, tačiau paviršyje tas druskingumas buvo normalus ir ten yra surandama ir ryklių, ir kaulinių žuvų liekanų, ir chimerų įvairiausio, tai gyvybė klestėjo. O sakykit, dar jūs minėjot, kad tie vietiniai gyventojai tenais išgauna metaną, elektrą, savo gamina visokius kitokius poreikius, pasitenkina iš to ežero. O kaip visa tai vyksta? Ar kažkaip ten po truputėlį tas garų, ar kokia apskritai ten technologija yra? Na, tie žmonės, jie pasistatė tokią inovatyvią platformą ežero viduryje ir iš tos platformos, kuri ir pluduriuoja, jie nuleidžia specialius tokius įtaisus, kurie siurbia vamžiais tą giluminį vandenį ir jį nemaišo su aplinkiniu vandeniu. Tačiau, kai jis pakyla į viršų, nusimeta slėgis ir pradeda tada, prasideda dekompresija ir tada pradeda tas metanas burbuliuoti ir po to specialus yra renginiai, kurie atskiria metaną nuo CO2, nuo H2S arba vandenilio sulfido, kuris yra super toksiškas, kuris irgi tarp kitko būdingas tokiems ežerams apatiniams sluoksniams, yra sulfidiniai vandenis. Ir po to, kai tas metanas yra pašalinamas, dėka slėgio sumažinimo, jie jį kompresuoja ir tada su vamžiais, kurie plūdurais irgi yra nutiesti prie to ežero pakrantės, veda tiesiai elektrinį ir toje elektrinį jie degina ir ten kelių šimtų megavatų galios elektrinę turi, kuri ten trečdalį elektros Ruandai gamina. Jie irgi planuoja antrą tokį padaryti antrą tokį projektą ir iš tikrųjų tokiu būdu išsirbdami metaną jie stabilizuoja ežerą, nes kaip minėjau, tas metanas jis mažina vandens tankį, kai jis ištirpsta superkritinėme slėgyje. Tai yra, jie stabilizuoja tas sluoksnis, jie nenori, kaip sakant, eiti į viršų. Tai yra,
tam, kad jį destabilizuoti tą sluoksnį, reikėtų didesnio kažkokio tai smūgio arba ten slėgio pasikeitimo. Tai tokiu būdu jie išgauna ir energiją ir tuo pat metu neleidžia žūti milijonams žmonių. Ir tikriausiai čia toks, na, gana švarus, gana ekologiškas kaitos energijos išgavimo būdas. Jis yra, galima sakyti, ekologiškas, nes jis bet kuriuo atveju pateks į atmosferą. Čia tik tai toks klausimas, ar jis pateks visas vienu ypu ir nužudys ten milijonus žmonių, ar galima po truputį paimti ir tada dar plus šiluminės energijos ir elektros energijos pagaminti. Mhm. O po to tas vanduo, iš kurio visas tas metanas yra išimtas, jisai po to kažkur... Jis atgal yra grąžinamas į apačią, tai yra, jis yra nupumpuojamas į ežero dugną. Tai yra iš vieno sluoksnio paimama ten aukščiau, po to žemiau jis, po to be metano jis atgal grąžinamas, jis jau būna didesnio tankio, kadangi metanas yra pašalinamas iš jo. Ir jis tada stabilizuoja iš principo patį ežerą. O jūs dar esate su kolegomis tyrę ir šiek tiek susijusi masinį išmirimą. Taip, mes prieš 7 metus darėme tokį tyrimą, tai vadinamo Irevikino masinio išmirimo, kuris vyko kažkur tai prieš 430 milijonų metų. Ir kaip, vat, pavyzdžiui, mes nustatėme, kad to vat, išmirimo metu labiausiai buvo nukentėjusios tos vat, rūšės, kurios gyveno atvirame vandenyne, o ne priekrantėje, nepaisant to, kad su to Irevikino išmirimu yra susijęs jūros lygio kritimas. Atrodė, kad jūros lygis nukrito, turėtų sumažėti šelfo teritoriją ir priekrantinės rūšės labiau nukentėti. Bet ne, faktiškai visos rūšės, kurios išnyko, buvo atvira vandenyno rūšės. Tai reiškia, ta priežastis nebuvo pats jūros lygio kritimas, o kažkas tai labai blogo įvyko vandenynuose. Tai dabar vat, mokslininkai priėjo prie tokias vat, tikitiniausias teorijos, kokia galėjo būti šitą Irevikino masinio išmirimo priežastis. Tai, kad veikiausiai tas išmirimas buvo susijęs su tuo, kad iš taip vadinamo sedekso, tai yra sedimentary exhalatives, tai yra nuosėdinių uolienų formacijos, kurios buvo praturtintos hidroterminiais sūrimais, kurie turi labai daug įvairių retų elementų, maistinių medžiagų, druskų labai daug, ir taipogi dujų, CO2, ten įvairių H2S ir viso kito dalyko. Galvojame, kad įvyko toks kažkokio tai uždaro kontinentinio hidrogeologinio komplekso atpalaidavimas arba ten kažkoks katastrofinis, galima sakyti, ištekėjimas iš uždarų sluoksnių, kurie yra praturtinti būtent hidroterminių procesų į atvirą vandenyną. Ir kodėl taip galvojama? Nes yra atliktas įvairios analizės, kurios parodo, kad būtent tie būdingieji masteliai, kokiu būdu ten susidarė ta retų elementų anomalija ir pačių šitų retų elementų sudėtis, parodo, kad ten veikiausiai tai buvo kažkokie hidroterminis įvykis. Ir yra nustatyta, kad ten tuo metu veikiausiai keli milijardai tonų švino ištirpusio pateko į vandenynus. Tas švinas, na, kaip žinote, švinas yra toksiškas. Na, labai maži kiekiai gali padaryti įvairius citotoksinius pažeidimus. Ir taipogi, be viso kito, ten yra ir kitų medžiagų, kaip, pavyzdžiui, gyvsidabris, irgi toksiškas, varis, kurio irgi per daug nereikia, cinkas, geležis, tas metai yra, bet tai jau yra teigiamas elementas. Galvojama, kad būtent tas toksinis ir maistinių medžiagų impulsas galės trikdyti viso vandenyno maistinių medžiagų ciklus ir taipogi pakeisti klimatą, kadangi jeigu mes nešame labai daug maistmedžiagių, tas planktonas jis suvešia ir pradeda tai eksponentiškai traukti visą CO2 į vandenyną, jis yra praturtinamas organika, prasideda visas deguonis išaikvojamas, tai yra visas vandenynas tampa tokia mirties zona, galima sakyti, ir jis praturtinamas tuo pačiu metanu, CO2, ir taipogi vandenilio sulfido, tai yra, jis virsta tokiu tarsi toksiškų cheminių elementų konteinerio. Ir dar įdomu, kad tuo metu įvairios ten mutacijos ten yra aptinkamos pas organizmus, kad ten visokie išsigimę organizmai, tai yra to morfozės, tai yra
vystimasis pas juos sutrikdavo. Taigi tokie vat praturtinimai hidroterminiai, jeigu jie yra pakankamai dideli, tai jie gali sukurti tokius vat labai savotiškus efektus, kaip ir tose vat tai yra tose ežeruose, kur vyksta limniniai sprogimai, nes jie yra prisotinami iš apačios įvairių dujų, toksinių medžiagų ir ilgą laiką gali būti stabilus. Tai galime įsivaizduoti, kad jeigu, pavyzdžiui, konvekcija vandeninė yra pakankamai lėta, nes, pavyzdžiui, kai kuriais atvejais susidarydavo tokie vandeninai, kurie labai mažai maišydavosi su kitais vandeninais, tai reiškia, jie pusiau uždari būdavo. Ir tokiuose vandeninuose irgi galima tikėtis, kad galėjo susidaryti tokia vat, stratifikuota, sluoksniuota sandara, na, panašiai kaip dabartinė juodoji jūra, nes juodoji jūra, iš principo, irgi vandenino likutis yra ir žemiau nei 200 metrų, tas man irgi yra prisotinta vandenino sulfido, na, kitas dujo, tas man, jis nėra tokia vat, persotinta kaip tie vat ežerai, bet mes galime įsivaizduoti, kad prie tam tikrų sąlygų galėjo irgi vos ne vandenino masto, kaip sakant, tokie vat vandens kūnai susidaryti, kurie yra prisotinti įvairių ten CO2 arba metano, kitų dujų, kurie galėjo būti destabilizuoti įvairių įvykių. Tai vat, geologinės įvairios situacijos gali padaryti patį klimatą ir mūsų planetą arba labiau stabilę, arba mažiau stabilę, tokią vat kritinę, tai yra, kuri pasižymi kritiniu elgesiu, tai reiškia, kad ten jį po truputį evoliucionuoja prie to vat kritinio taško ir po to, kai viršėjimas kažkoks tai lūžio taškas, tada vis tik katastrofinis išlaisvinimas. Dujų arba ten toksinų arba maistinių medžiagų, tai yra tokia spontaninė konvekcija didelio masto. Bet, na, ar galėtų tokios sąlygos teoriškai bent jau susidaryti bet kokiame vandens telkinyje? Tai priklausytų nuo to, koks yra druskingumas, kas nulėmė vandens tankio pasiskirstimą. Ir tas vandens telkinys turėtų būti pakankamai gilus ir tam kad ta va, difuzija druskų būtų pakankamai lėta, kad iškart nesusimaišytų. Ir dar kad plus, pavyzdžiui, jeigu veiksti kažkai tai vėjai, jeigu ežeras, na, tarkim, vat, turi tą vat druskingą sluoksnį, tarkim, žemiau nei 5 metrai, bet jeigu, pavyzdžiui, orai yra labai, kaip sakant, nestabilus, dažnai yra štormai, uraganai įvairūs, tai netgi jeigu tas skirtumas yra labai didelis, tos vat bangos jas išmaišys ir tada jūs neturėsite to sluoksniuotą vandens ir tada jis nebeevoliucionuos link kritinės būsenos. Tai reiškia, ta vat kritinė būsena gali susidaryti labai specifinėse geologinėse, geomorfologinėse ir klimatinėse sąlygose. Tai mes tada kaip ir saugus esam. Ja. Gerai. Tai tada šita saugia kaita noriu šiandien jau ir pabaigti pokalbį. O žiūrovams primenu, kad nuo šiol galite ne tik tai sekti mus socialiniuose tinkluose, tai yra Facebook, Instagram'e, TikTok'e, taip pat ir YouTube'e, kur mus žiūrite ir panašiai, bet taip pat susirasti šitus įrašus ir SoundCloud'e bei Spotify'e Planeta ant delno. Tuo tarpu primenu, kad patys ištikimiausi žiūrovai, jeigu nori, jeigu patinka tai, ką mes darome, taip pat gali tapti ir Patreon remėjais. Nu, o visiems kitiems linkiu išlikti saugiais, saugiai gyventi, neturėti tokių problemų ir be abejo laukti kitų dalių. Ačiū.